Tokį kieną kartą sugalvok naują, nes labai mano kartą. Laba diena. O, labą dieną. Labas, labas. Antanas, ačiū, ačiū. Udačiū. Можно? Сантанцу. Нет, ага, прямо там. Ага. Антон, Антон. А, вот так. Ничего, ничего. Ачу, ачу, лоба. Ой, была у меня рано. Дербими.
Kaip čia dabar? A dar kartą galima. Dar kartą. Bet internetu. Keičiamės drabužiais. Po internetu. Gerai. Aš prašau pakartoti. Super. Aš Super. Ačiū labai. Thank you.
Hi there.